Šių metų gruodžio 9 dieną į Švenčionių miesto parką sutraukė gausų būrį švenčioniškių. Geros nuotaikos nesugadino net lyjantis lietus. Vakaro programoje visi džiaugiasi kalėdinę pasaką Bjauriojo aš, geroji širdelė, kurios pagrindiniai artistai buvo Švenčionių Juliaus Siniaus meno mokyklos mokiniai. Svarbiausias artėjančių kalėdų personažas, visų laukiamas kalėdų senelis, į šventę atvyko atviru džipu. Kalėdų senelis įžiebti pagrindinę rajono eglę pakvietė rajono merą Rimantą Klipčių. Gal tarkite žodį mano vaikučiams ir teveliam? Mili vaikučiai ir teveliai, ar laukiate kalėdų? Ar laukiate dovanų? O ar laukiate kalėdų eglės įžiebimo? Gerai, tai man atrodo, kad reikia ją ir įžiebti. 3, 2, 1! Dėmesio, gerbiamas merė, eglės įžiebimu jau nuo šios minutės pradeda švęsti kalėdinį laikotarpį ir naujus metus. Linkiu jums šventų, gerų kalėdų ir skiriame su angeliukų choru šią nuostabią dainą. Ar galim pasiguot visi, kai viena šeima švenčioniškiai? Pakelkit rankutės, mėlyjei, aukščiau! Šio ryto garsai, tai šventės aidai, girdėti ir tu, kai neramiai
skamba balsai. Savim prisilie, širdim išklausyk, svečių nelauktų iš namų neišprašyk. Angelų choras! Tad palinkėkim gerų kalėdų, tad palinkėkim geros vilties. Gerų kalėdų ir tau linkėsim geros lakies. Tad palinkėkim gerų kalėdų, tad palinkėkim geros vilties. Gerų kalėdų ir tau linkėsim geros lakies. Dar laukia vienas stebuklas! Gali nekalbėti! Gali, gali iki ryto žvarba pabūti ugnie. Kiek daug ir mažai rašyti visi. Dangaus lyg žmogaus šioj žadėtų svajonių naktį. Ir angelų choras! Tad palinkėkim gerų kalėdų, tad palinkėkim geros vilties. Gerų kalėdų į tą linkėsim geros vilties. Tad palinkėkim gerų kalėdų, tad palinkėkim geros vilties. Gerų kalėdų į tą linkėsim geros vilties. Parke virė kalėdinė mugė. Veikė nykštukų dirbtuvėlės. Maltos ordino švenčionėlių skyrius vykdė akciją Maltiečių sriuba. Šventinė nuotaika tiesiog tvyrojo ore. O labiausiai visus viliojo miesto parko centre įsikūręs kalėdų senelio namelis, kuriame visi norintys galėjo su juo pabendrauti ir nusifotografuoti. Pagrindinė šventės heroja, šviesomis suspindusi puošni eglė, nušvietė kelią gražiausiams metų šventėms, kviesdama dalintis viltimi, meilė ir dėmesiu vienas kitam.